Juodasis mėnulis apsilankys per vienus metus ar ne per ateinančius vos net 3 ženkluose. Tai ir svarstyklės ar ne pabaigs savo kelionę su juoduoju mėnuliu metų pačioj pradžioj ir po to Skorpionui tarsi tenka didžioji metų dalis, Šaulys vos ateinančiais metais užgriebs tas juodasis mėnulis ir lyg jau ir būtų neaktualu kalbėti, tai kaip Šauliui seksis visus metus? Pirmas metų pusmetis Šauliui tai yra dalymosi laikas, partnerystės metas. Tai yra laikas, kai Šaulys turi išmokti būti kartu su partneriu, išgirsti kitą, padėti kitam. Daryti kartu, bendrystės laikas. Tai be abejo labai geras laikas ieškoti antrosios pusės, tuoktis. Tai puikus laikas jau susituokusiom poroms stiprinti savo santykius. Tai yra tas laikas, kai siekiama vienybės santuokoje, partnerystėje. Štai tokia pirma metų pusė. O vėliau, kai Jupiteris ir tai jų šeimininkas eis jau į Vėžio ženklą, nors juodas mėnulis dar labai toli jo visiškai nejaus, bet Jupiteris Vėžiai tai nėra didelis smagumėlis. Jisai jau gali ir pašokdinti Šaulę, suteikti galimybių pasinervinti. Tai yra laikas, kai staiga tau tenka kovoti vos ne su visų pasauliu. Kažkas griūva yra ir tu vis negali nusiraminti, jau sprendei vieną problemą, jau pradedi atsigauti, tau staiga visiškai netikėtai dangus kita problema. Ir tada vienintelis teisingas toks galbūt sprendimas būtų, yra du sprendimai, atsipalaiduoti ir pajusti malonumą. Na, o kitas sprendimas tiesiog žinoti, kad tokia Jupiterio pozicija iš tiesų jinai panašiai į juodo mėnulio poziciją, nes susiejama su neigiamos karmos taisymu, su atidirbinėjimu blogų dalykų, tiesiog stengtis daugiau gerų darbų daryti, daugiau padėti, pasitarnauti ir nepykti ant likimo, kai tau kažkas nutiko. Vat tokie dalykai, o aukščiausiasis, o likime, už ką tu mane būti. Jeigu taip tariama, reiškia, sekanti bausmė bus 2 kart didesnė. Bet jeigu įvykus bausmė, Šaulys sako, ačiū tau likime, aš laimingas, aš patyriau tokią gerą pamoką ir aš džiaugiuosi, kad tu man ją atsiuntei, aš supratau, ką tu man pasakei. O tokie žingsniai, toks mąstymas jau padės išvengti einančios po to jau kažkokios naujos išbandymų bangos, o jų gali tik vieną po kitos ristis. Tiesiog mokėti pasidžiaugti tuo, kas yra, netgi jeigu tai problema, mėginti toje problemoje, kurią jūs turėjote įžvelgti kažkokį jų naudingą pozityvų dalyką. Jeigu tik tai pradėsite pykti ant savęs, ant likimo, ant savo artimųjų, nereikia priežasčių ieškoti. Visada galima rasti. Taip, ir kėdė gali būti kaltas, čia labai paprasta. Įsijungsite į tokį nesibaigiančią tokią karuselį, iš kurios jau iššokti nebeįmanoma. Tiesiog įvyko, puiku įvyko. Kaip gerai, kad tu taip švelniai mane būdi. Užbaigiant, turbūt belieka priminti, kad Palmyros astrologinį kalendorių su visais astrologiniais aspektais, bendrosiomis apžvalgomis kiekvienam zodiako ženklui kiekvieną mėnesį, mėnulio ir saulės parų kilimo ir leidimasi laikais, mėnulio paromis, saulės paromis ir jų detaliais aprašymais, su klasikiniais ir legendiniais Palmyros sudėliojimais, labai detaliai ženkliukais kiekvienai dienai, kurių žali reiškia
palankes gyvenimo sferas, o raudoni reikštų lyg tas sferas, į kurias nereikia kišti uodegos tą vieną arba kitą dieną, ar ne, su runų ženklais kaip talismanais ir amuletais. Galite rasti mūsų interneto parduotuvėje, tai yra smellslikespells.com. Tik nepamirškite pakeisti kalbos į lietuvių, kad rastumėte kalendorių, nes kalendorius yra leidžiamas tik lietuvių kalba. Pristatymas galimas tiesa visame pasaulyje, tai drąsiai galite užsisakinėti, tik užsisakykite lietuviškoje svetainės versijoje. Taip pat rasite ir didžiuosiuose Pegaso knygynuose, ir didžiuosiuose Vagos knygynuose, knygos LT, tiesa ir patogu pirkti svetainėje. Na, o Palmyros ir Smells Like Spells kartu kurtą metų žvakę, štai tokią taip pat rausvą, gražią ir labai salstelėjusiai, vaisiškai, veneriškai kvepiančią su apelsinų žiedų, ambros, vanilės ir greipfruto aromatu, bei išraižytais visais metų ženklais. Tai yra zoroastrietiškoji lūšis ir runos Kenaz ir Lagus, Veneros simbolis, kinų metų ar neateinančių gyvatę. Rasite mūsų interneto svetainės smellslikespells.com, jau žvakė bus ir lietuviškoje versijoje, ir angliškoje, nes jeigu norėtumėt padovanoti žvakę savo draugams, kurie nesupranta lietuviškai, drąsiai galite tai daryti, nes aprašymai apie tai, kaip sutikti visus naujuosius metus, kodėl vis dėlto nereiktų jau sausio 1 naktį pradėti švęsti kinų naujųjų metų, o kada vis dėlto juos švęsti, o kada švęsti zoroastrietiškosius naujuosius metus. Ir kaip švęsti, kad tie metai ateinantis būtų mums sėkmingi, gražus ir galbūt netgi laimingiausi. Rasite dėžutėje visą tą ilgą aprašymą, netgi 4 lapų. Todėl suskubkite užsukti pas mus į svetainę, suskubkite užsukti į knygynus, nes kiekvieno iš šitų maginių įrankių kiekis ribotas, tai yra limituoto leidimo produktai, ir iš praktikos žinome, kad jau artėjant didžiosiomis šventėmis paprastai jie atsiduria pas kažką dovanų krepšeliuose, o kai kas lieka šiek tiek galbūt ir nusiminęs. Ačiū Palmyra dar kartą, ačiū Jums, kad žiūrėjote, nepamirškit galbūt pasidalinti paskutinį kartą įrašų su draugais, galbūt kažkam jis bus irgi įdomus. Visada